Taigi pasibaigė pertrauka ir tuoj pat netrukus tarptautinės kategorijos arbitra jonaviškis Juozas Storpirštis, kuris štai priartėjo su kamuoliu prie aikštės vidurio, ir taip pat jo kolega kaunietis, taip pat tarptautinės kategorijos teisėjas Virginijus Dovidavičius. Duota ženklą komandoms pasirodyti aikštelė, pradėti antrą iš šių tikrai įdomių rungtynių kėlinių. Primenu, iš Šiaulių Tauro komplekso sporto salės mes transliuojame Lietuvos krepšinio taurės, Lietuvos sporto laikraščio taurės turnyro finalinės rungtynės tarp Šiaulių ir Vilniaus Statybos komandų. Tikrai įdomi, atkakli, permaininga, aišku, nebe klaidų, tačiau vis dėlto lygiaverčių varžovų dvikova. Ir po pirmojo kėlinio 47-44 pirmauja Vilniaus Statybos komandos žaidėjai. Na, vilniečių vis dėlto persvara, jeigu jau kalbėsime apie pirmąjį kėlinį, buvo per visą 20 minučių vis dėlto pastebimai juntama. Komanda rungtyniavo gerokai brandžiau, tiesa, irgi klydo besigindama, ir kažkur nuo 15 minutės Šiaulių krepšininkams, aikštelės šeimininkams, vis dėlto šiek tiek pavyko sumažinti persvarą. Šiaip jau vienu metu jį buvo siekusi 8 taškų. Kaip tokio lygio atkakliose varžybose, tai vis dėlto buvo apčiuopiamas skirtumas. Na kągi, tie patys startiniai penketukai kaip ir pirmąjį kėlinį, išskyrus pakaitą vilniečių komandoje. Matome iškart rungtyniaujantį Gediminą Ulino. Ginčą laimėjo šiauliečiai Aleksandras Sutyras, nemaž nedvejodamas atmeta kamuolį Olegui Balansovui, ir šis iš gana sunkios padėties metė. Egidijus Mikalajūnas iškart buvo atitvėręs visas prieigas prie krepšio ir nesunkiai pastvėrė kamuolį. 47-44 pirmauja Vilniaus Statyba ir praranda kamuolį. Taip, na ir rungtynių pradžia apskritai taip pat buvo irgi labai gana nervinga. Komandos keitėsi klaidomis, vis dėlto pakako ir netaiklių perdavimų ir spragų gynyboje. Na, Giedrius Pečiulionis, nemaž nedvejodamas, bando laimę iš trijų taškų zonos. Taip, Giedrius Pečiulionis pakankamai žinomas snaiperis, tačiau štai nei vakar per rungtynes su Šilute, nei šiandien jam kol kas nepavyksta pradžiuginti tribūnų savo taikliais tolimais šūviais. Tuo tarpu vilniečiai šiandien labai taikliai atakuoja iš trijų taškų zonos. Štai per pirmąjį kėlinį iš 12 tokių metimų jie pataikė 7. Šiauliečiai iš 8-2. Pečiulionis, Satyrovas iš trijų taškų zonos, nepavyksta Aleksandrui. Taip, netaikliai. Ir štai klaida, Dainius Adomaitis nepastebėjo, kad Satyrovas tarsi žebenkštis grobė tykodama jau laukia šio perdumo ir gana nesunkiai nusvėrė kamlį. Dar vienas bandymas, Pečiulionis. Na, Giedriui Pečiulioniui tikrai tai turbūt sprendžiant iš jo sugniaužto kumščio, sprendžiant iš jo pakratymo, tai buvo gyvybės, galima sakyti, ar mirties klausimas. Nes jeigu metimas būtų netaiklus, nebejoju, kad Giedrius Pečiulionis ilgam būtų nuleidęs rankas. Na, tiesiog baugu jam būtų toliau mėginti laimę, piknaudžiauti šito tais metimais. Na, štai nepavyksta Gediminui Uliui. Taip atrodo rungtynės po truputį nuo pat pirmosios antrojo kėlinio minutės iš karto vėl tampa labai atkaklios, darosi vis labiau įtemptos. Lygo 47-47, prie baudų metimo linijos 25 metų Gediminas Ulys, Vilniaus Statybos komandos vidurio polėjas, 2 metrų ir 2 centimetrų ūgio žaidėjas. Taikliai abu kartus metą Gediminas Ulys, beje, Vilniaus Statybos krepšininkai labai taikliai metė per pirmąjį kėlinį baudų metimus. Iš 10 pataikė 10, štai dabar iš 12-12, 100% taiklumas, ir tai taip pat gali turėti netgi lemiamos reikšmės tokio lygio varžybose. Štai kaip grūmimasi dėl kamuolio. Ir vis dėlto šiauliečiams atitenka Giedraitis, Žukauskas, Bulansovas iš krašto turėtų pataikyti. Iš tokių padėčių Olegas Bulansovas svaigo tikrai taikliai, ir vėl lygų 49-49. Labai įdomu stebėti trenerių šokčiumus nuo sarginių solelio abu. Ir Antanas Rikardas Fredas Vainauskas labai emocingai reaguoja į kiekvieną savo auklėtinį vražovų judesi. Įtampa auga ir labai gražiai bandė atiduoti Gidis Mikulinas kamuolį Uliui. Aš jau minėjau per pirmąjį kėlinį, kad Gediminui Uliui vis dėlto kartais trūksta tokio, žinot, vyriško sportinio pykčio. Ir štai dabar, jeigu jis būtų ryštingiau grūmęsis dėl vietos, galbūt kamuolį būtų ir parstvėręs. Tuo tarpu dabar jis priverstas besigindamas prasižengti. Taip, Gediminui Uliui fiksuoja antroji pražanga, debatai su Gintaru Bačiansku. Na, turbūt, kad vis dėlto šį kartą įsus Gintaras Bačianskas. Gediminas Ulys pavėlavo užtverti kamuolį kūnu. Ir šiauliai tęsia ataką, Giedraitis.
išilga į skersą aikštės. Satyrovas atmeta kam Bulantsevas iš vidutinio nuotolio. Vis dėlto negalima Bulantsevui duoti atakos laisvą iš tokių padėčių. Aš jau per pirmąjį kėlinį minėjau, kad šis snaiperis pagal dvitaškių metimų taiklumas užima trečiąją vietą, aš turiu omeny Lietuvos krepšinio lygos čempionatą. Truputėlį drausmina Gintarą Bačianską Juozas Storpirštis. Adomaitis šokdina Pečiulionį. Vertė ir gražiai Dainius Adomaitis. Na, meistriškai lukterėjo, vis dėlto pakankamai patyręs Dainius Adomaitis, nes jam viso labo 22 metai, pakankamai lukterėjo, kol Pečiulionis neįsilaikys, nesusivaldys ir užgrius į Dainius Adomaitis, kuris buvo rezultatyviausias statybos komandos gretose per pirmąjį kėlinį, buvo įmetęs 17 taškų, didina savo taškų kraitį. Taip, 51-51, 19 taškų pelnė Dainius Adomaitis statybos klubui. Na, taip, kapitonas išlieka komandos sielą, labai pagirtinai grumėsi ir apskritai per visą sezoną ir dėl atšokusių kamuolių, ir numuždamas varžovų metus kamuolius, ir atakuodamas iš dviejų taškų zonos. Taip, neduos dabar Giedriui Pečiulioniui atakuoti iš trijų taškų zonos. Satyrovas iš sunkios padėties atakuoja, na ir taip, beliko stebėtis, tik tai kaip šiauliečiai, ne vienas nepuolė grumtis dėl atšokusio kamuolio. Bačianskui vos pavyksta išsaugoti kamuolį savo rankose. Palšis išsigando Olego Bulantsevo. Na, Šiauliai neišnaudoja progos greitai kontratakai. Pečiulionis. Prie Žukausko prilipęs Mikalajūnas. 2-2, Pečiulionis iš 3. Pataiko Giedrius Pečiulionis. 3 taškai. Ir Šiauliai išsiveržė į priekį 54-51 ir natūralus Alfredo Vainausko gestas. Minutės per traukėlę prašo statybos komandos vyriausiasis treneris. Na, kažką galbūt ne tiek žymiai, tačiau vis dėlto diktuoja sąlygas svečiams. Na ir žinoma, vilniečiams neduoda mėtyti iš trijų taškų zonos taip laisvai, kaip kad būdavo iki pertraukos. Ir vėl Gediminas Ulys, liaudiškai tariant, užsižiopso, praranda kamuolį ir Šiauliai nuskuba į greitą ataką. Štai dabar Giedraitis ilgai galvojo, mes ar ne mes iš trijų taškų zonos. Nepavyko. Na, kaip toje patarlė, ilgai drožiant kepsnį šuo iešmą nuneša. Žukauskas iš trijų taškų zonos irgi nepataiko. Taip. Vis dėlto prastokai šiandien šiauliečių pataikymų procentas iš trijų taškų zonos. Ir Bačianskas dabar neskubėdamas rezga pozicinę ataką. Keičiasi vietomis Ulys su Palšiu. Adomaitis bando išnirti iš dviejų šiauliečių globos, nepavyksta. Palšio metimas iš trijų taškų zonos. Ir vėl vilniečiai prisimena savo ginklą. Ir vėl dar vienas priminimas šiauliečiams. Negalima statybai šiandieną įkvėptai. Tikrai tokių taiklių metimų negalima statybai leisti atakuoti iš toli visiškai nedengiamiems, to labiau krepšininkams, kaip kad buvo šiuo atveju su Palšiu, o Gediminas Ulys kažkaip neranda savęs aikštelė, priverstas prasižengti jau trečiąjį kartą. Taip, trečioji pražanga. Ir keičiami žaidėjai Rolandas, Knyza keičia Gediminą Ulį. Ne, Knyza rungtyniavo šių rungtynių pradžioje. Mindaugas Žukauskas prie baudų metimo linijos. Nesiseka šiauliečiams ir baudų metimo, nors per pirmąjį kėlinį jų pataikymo procentas nuo šios linijos buvo netoks ir blogas. Iš 18 jie pataikė 14. Vilniečiai, primenu, įmetė visus baudų metimus. Na ir statyba vis dėlto gerokai puikiai atakavo iš trijų taškų zonos, tačiau vis dėlto padarė gerokai daugiau klaidų. Net 8, šiauliečiai 3. Štai dabar dar viena šiauliečių klaida, kertama per rankas Dainio Damaičiai, suklydo Giedrius Pečiulionis. Na, tiesą sakant, nebuvo kas Giedriui daugiau ir veikti, nes grėsė taiklus metimas iš pokrepšio. Trečioji Giedriaus Pečiulionio pražanga ir prie baudų metimo linijos. Ne, vis dėlto kamuolys grąžinamas iš užgalinės linijos. Štai vilniečiai turi tokį derinėlį, taip nepavyko šį kartą Bačianskui. Ir štai 2-2, nesiryžo Knyza iš trijų taškų zonos, Adomaitis nėra ir vėl. Ir vėl pirmasis prie kamuolio Gytis Mikalajūnas. Taip, šiandien vis dėlto Gytis Mikalajūnas pagirtinai grumėsi dėl atšokusių kamuolių ir po varžovų, ir po savojų krepšių. Beje, dėl atšokusių kamuolių taip pat per pirmąjį kėlinį sėkmingiau kovojo Vilniaus statybos žaidėjai. Jie atkovojo 16 kamuolių, tuo tarpu šiauliečiai 10.
Egidijus Mikalajūnas per pirmąjį kėlinį buvo įmetęs 8 taškus. Dabar šitį devintasis. 5 minutės ir 12 sekundžių sužaista per antrąjį kėlinį. Ir antrasis Egidijaus Mikalajūno metimas taiklus. Taigi 56-55 minimali statybos persvara. Taip, aš nekiek nebejoju, kad šiandieną rungtynės bus labai atkaklios ir persvaringos. Vis dėlto vilniečiams be abejo maga pratęsti gražias klubo tradicijas, šeštą kartą laimėti šią taurę. Nu, tuo tarpu šiauliečiams taip pat nemažiau norisi pirmą kartą iškovoti šį trofėjų. Na ir be to stimulas yra dar vienas tarptautinis šios dienos varžybų laimėtojas. Gauna teisę rungtyniauti Korošo taurės turnyre. Ir vėl taiklus tritaškis metimas Gintaras Bačianskas. Iš viso šiandien Gintaras jau pelnė 11 taškų, 3 tritaškius. Na ir šiauliečių komandos treneriai, matau, Domas Klimavičius ir Antanas Reika tiesiog nebežino, kokiam šventajam matyt melstis. Vis dėlto niekaip negali jų komandos auklėtinė, jų auklėtinė apsiginti nuo tolimosios statybos artilerijos. Arvidas Tamkevičius, bene dažniausiai šiandien iš šiauliečių stojasi prie baudų metimo linijos. Na, tik tiek, kad nelabai taiklus būna šiandien jo baudos metimas. Štai dar vienas patvirtinimas, taip, kažkas kažko vis dėlto neklauso dešinioji šiandieną. Tamkevičius, na, visai beveik nesitaikydamas, metė antrą kartą ir taip pat netaikliai. Robertas Gedratis, matau, sėdasi prie sektoriato ir štai suklysta. Ne, vis dėlto kamuolys paskutiniu momentu lieka šiauliečių koja. Pripažįsta tą Giedrius Pačiulionis. Nelabai noriu to, žinoma, pripažinti apie 1500 susirinkusių į Tauro sporto salę žiūrovų. Bačianskas iš 3 taškų zonos nepavyksta. Na, gal kiek avantiūristinis buvo šį kartą Gintaro Bačianskio mėginės. Štai, kaip gražiai, na, dvigubą grožybę dabar galėjo išvysti žiūrovų. Vis dėlto nepaprastai gražiai savo kūno ir veido judesiai suklaidino 2 statybos žaidėjas Aleksandras Sutirvas, tačiau paskutiniu momentu Dainius Adomaitis aukštai iššokęs numušė skriejantį krepšį kamuolį į užribį. Gedraitis. Pečiulionis prašė kamuolio. Štai dabar vėl šiek tiek per ilgai gal varinėjo Giedris Pečiulionis. Ne, neduoda, neduos vilniečio dabar iš 3 taškų zonos. Štai dabar tik tą šį galimybę suteikimą. Ir Gedraitis, kuris šiaip jau ne per daug dažnai atakuoja iš 3 taškų zonos, šį kartą neprašovė, pelno 12 tašką. Pirmasis Roberto Gedraičio 3 taškis. Ir skirtumas vėl minimalus 59-58, 6 minutės 45 sekundės. Ieško partneriai Egidijaus Mikalajūno ir šį kartą nepavyksta. Vėl šiauliečių nuskuba į greitą ataką ir labai gražus buvo Mindaugo Žukausko judesys. Na, tikrai buvo sudėtingas pratimas ir vis dėlto kamuolys išsirito iš lanko, o žiūrovai vėl reiškia nepasitenkinimą Juozo Storpirščio sprendimu. Nieko neveiksi, prityręs arbitras buvo šalia ir statybai vėl suteikima teisė atakuoti. 13 minučių iki antrojo kėlinio pabaigos. Vėl manevruoja, keičiasi vietomis Adomaitis su Mikalajūnu ir visiškai niekieno netrukdomas. Ketvirtą ir penketą žingsnių, galingų žingsnių daro Gintaras Bačianskas, didina savo taškų kraitį. Statyba tolsta 3 taškais. Ne, nesiseka per pasarąsias minutės Arvidui Tamkevičiui, nepataikė baudos metimų. Dabar štai kamuolys jam įsprūdo iš rankų. Bačianskas suklaidina Žukauską, atmeta kamuolį toli Adomaičiui. Ataka iš 3 taškų zonos, netaikliai. Labai daug, tikrai labai daug šiandien atakuoja vilniečiai iš 3 taškių zonos. Ir tik tai belieka stebėtis, kaip vis dėlto vėl per pasarąsias 1,5 minutės šiauliečiai laisvai leidžia atakuoti statybą iš toli. Žukauskas, gražus perdavimas Tamkevičiui ir pagaliau, na, turbūt po šio metimo atgaus pusiausvyrą prityręs Arvidas Tamkevičius. Vėl minimali pertvara, taip, turbūt toks skirtumas, ar bent panašus, svyruos iki paskutinių rungtynių antrojo kėlinio minučio, o gal net ir sekundžių. Vėl pražanga ir vėl pražanga Giedriui Pečiulioniui. Ketvirtoji šio prityrusio 28 metų gynėjo pražanga. Bačianskas ieško Mikalajūno, neduos iš savo replių išsprūgusi šiauliečiai šiam vidurio polėjui. Šiuo atveju vidurio polėjui, nors šiaip jau pagrindinis Mikalajūno amplua yra krašto polėjas.
praranda statybą kamulį, taip, pernelyg ilgai truputėlį ieškojo vienas kito Vilniečiai. Donatas Slanina, drąsiai vakar rungtyniavo šis žaidėjas. Ir nepavyksta, nepavyksta Mindaugui Žukauskui, matyt, vis dėlto per ilgai taikėsi iš trijų taškų zonos. O Vilniečiai suskubo greičiau. Mikalajūnas bando daryti verpstinę, nepavyksta. Šoka prie pat mūsų stalelio Giedraitis ir Mikalajūnas. Ir taip, Jozas Storpirštis rūšiai įbeda pirštą, beda pirštą Egidijos Mikalajūno nugaros link. Pražanga. Ketvirtoji Egidijaus Mikalajūno pražanga ir tai jau priverčia, manau, sunerinti ne tik jį ir Alfredą Vainauską. Taip, nedelsdamas liepia rengtis, ar tik ne. Taip, Gediminui Juliui, taip, matote savo ekranuose, kuris beje taip pat yra pakankamai prasižengęs tris kartus. Na, ar pavyks šiauliečiam persverti rezultatą? Nepavyksta, bet Dainius Adomaitis, besigrundamas su savo kolega, kitų 11 numerio Arvydu Tamkevičium, prasižengė. Ketvirtąjį kartą, taip, statyba vis dėlto pradeda klysti. Ir pradeda svarbiausiai, kas pradeda klysti jos lyderiai. Mikalajūnas, Adomaitis turi po keturias asmenės pražangas. Nu, Arvydui Tamkevičiui šis krepšys tarsi užrišta. Štai jau trečią kartą pailiui kamuolys atsimuša į lanką ir neįkrenta. Na, ketvirtas kartas, šį kartą nemelavo Arvydas Tamkevičius. 13-asis Arvido taškas, lygų 61-71, na gana drąsiai atakavo Aurimas Palčius, gal kiek ir paskubėjo iš trijų taškų zonos. Ir štai, Birutis veržiasi, o pražanga fiksuojama ar tik ne Gediminui Juliui. Klysti, pradėjo klysti besigindami, ne, Rolandas Knyza, antroji Rolando Knyzos pražanga, keitimas. Virginijus Sirvydis keičia Dainių Adomaitį, suprantama, reikia taupyti komandos kapitoną lemiamoms rungtynių akimirkoms. Na, Sigito Birutis metimas perskrodžia kamuolys statybos tinklelį. 62-61, antrasis vėl netaiklus, bet pergudravo Mindaugas Žukauskas, Ulį ir Sirvydį. Knyza, prityrės Knyza užsėmė gerą padėtį, Bačianskas skuba priekį, nematė Virginijos Sirvydžio. Ulys, ne, nesiryšta vis dėlto. Knyza, tarp Biručio ir Tamkevičio sugeba. Taip, vis dėlto įdomus momentas, taip, įskaito Virginijus Davidavičius du taškus. Rolandas Knyza, na tikrai labai svarbus dabar pataikymas, statyba pastaruoju metu buvo kiek sutrikusi. Ir Sigitui Biručiui fiksuojama antroji pražanga. Knyza turi teisę mesti nuo baudų metimo linijos dar sykį. 64-62. Vėl dviem taškais nutolsta statyba. Kokia atkakli ir permaininga senų varžovų dvikova. Primenu, kad Lietuvos krepšinio lygos čempionate statyba su Šiauliais pasidalijo po dvi pergales. Tai kaip gražiai prasiveržė Birutis ir tik tai laimė buvo statybos pusė. Nu, kodėl Robertas Giedraitis, palygint nedidukas žaidėjas, sugebėjo atsidurti vienas tarp dviejų statybos žaidėjų ir nusigrėvęs kamuolį įmesti krepšį? Ką geriau žino tik tai minėti du statybos žaidėjai. Taip, sudelsė lygų 64-64 sužaisto pusę antrojo kėlinio. Bačiansko reidas, iš sunkios padėties bandė Gintras Bačianskas. Na, statybos krepšininkai vis dėlto pradėjo dabar pavieniui individualiai daugiau ieškoti varžovų. Na ką, sumanimas buvo neblogas, tačiau vis dėlto reikėjo kamuolį aukščiau mestelėti ir Sigitui Biručiui daryti prieš tą judesį. Taip, jaudinosi abi komandos. Net, tiesą sakant, iki šio turnyro finalo abiem joms Gintras Bačianskas įmeta tris taškus ir vėl tris taškai skiria komandas, buvo lygų. Taigi abiem komandom iki šio turnyro finalo teko netoks, o galbūt ir didelis krūvis. Štai Vilniaus statybos krepšininkai pradėjo rungtyniauti tik tai nuo trečiojo etapo ir jie du kartus įveikė Prienų Taupomojo banko krepšininkus. Tuo tarpu šiauliečiai įveikė Plungės Olimpą 1793 ir 81-69. Na, Vilniečiai Prienų Taupomojo banką nugalėjo 98-85 ir 112-95. Na, antrajame etape
Šiauliečiai pusfinalyje, galima sakyti, vakar, kaip jau minėjau, 83-68. Tai yra pusfinalyje etape nugalėjo Šilutės komanda. Ir štai dramatiška, galima drąsiai sakyti, dramatiška šių abiejų komandų dvikova dėl pirmosios vietos. Statybos ataka. Taip, ir štai šiauliečiai jau yra prasižengę 7 kartus įpusėjus antrajam kėlinui. Vilniečiai gauna gal ir šiokį tokį kozirį. Aurimas pats turi kiek neįprastoje krašto polėjo pozicijoje. Pataiko, pelno 8-ąjį tašką, atsiprašau, pelno 11-ąjį tašką. 69-64, bet taškai. Gerdis Pečiulionis, nors su 4 pražangomis, vis dėlto sugeba pataikyti 3 taškį. Ir dar kartą šiauliečiai atkovoja kamuolį. 17 taškų Giedrius Pečiulionis sąskaita. Na kągi, galbūt dar pasistengs būti naudingas Giedrius Pečiulionis, kol... Ir taiklus metimas Olegas Bulantsevas ir priverčia dar tuo pat metu prasižengti Gediminą Aulį. Na, galima suprasti apmaudų Alfredo Vainausko gestą. Prasižengia 4-ąjį kartą, tuoj pat Gediminą Aulį keičia Egidijus Mikalajūnas. Taip, nesiseka šiandien Gediminui Auliui, nors tiesą sakant, puldamas jis gal netrodo taip labai silpnai. Šiaip ar tai pelnė 6 taškų, tačiau vis dėlto besigindamas daro tikrai nemažai klaidų. Lygų 69-69. Ir Olegas Bulantsevas persveria rezultatą Šiaulių komandos naudai. 70-69. Mikalajūnas atkuto tribūnos, toks triukšmas pasidarė kur kas garsesnis. Palsė šokta kamuolys, na, nesutarė Egidijus Mikalajūnas ir Gintaras Bačianskas, kam gyverštis prie Aurimo Palčio perdavimo. Ir atrodo, kad po truputėlį svarsyklės virstelė aikštės šeimininko pusėn. Taip, sugriaudėjo tribūnos Pečiulionis. Labai naudingai jame rungtyniauti Giedrius Pečiulionis. Primenu, jis rungtynėjo su 4 asmeniniam pražangom, tačiau iki šio laiko yra pelnęs 17 taškų. Atmestas kamuolys Bulantsevui. Ir Satyrovas grūmėsi su Sirvydžiu, greita statybos kontratakas. Taip ir įvyksta, deda iš viršaus ir vėl vienas taškelis statybos naudai. 71-70, aš kartoju taškelis, nes tikrai viso labo taškelis gali lemti šių dramatiškų rungtynių baigti. Taip, daugėja pražangų, abi komandos yra prasižengusios daugiau kaip 7 kartus. Antroji Sirvydžio klaida ir prie baudų metimo linijos Giedrius Pečiulionis. 28 metų, 1,94 m ūgio įžaidėjas. Snaiperis pataiko pirmąjį baudos metimą. 18 taškas. Ir 19 Giedriaus Pečiulionio taškas. 72-71. Du pirštus iškeliaurimas Palsys. Na, Šiaulių Tauro sporto salė jau kažko primena Plungės minijos pragarą. Vis dėlto aš nežinau, ar jūs gerai girdite dabar jau mano balsą. Ir vėl Robertas Giedraitis vos nepavogė kamuolio iš vilniečių. Na, Robertas Giedraitis nepaprastai turi puikią reakciją. Yra perėmęs ne vieną kamuolį ir lemtingiausiais rungtynių momentais. Ir tą puikiai žinodami, vilniečiai turi būti itin akyli, perduodami vienas kitam kamuolį. Statyba pirmauja 1 tašką persvarą. Gražus Satyro perdavimas Šukauskui ir vėl suklysta Vilniaus statybos komandos žaidėjas. Šį kartą Aurimas Palšis. Antroji Aurimo klaida. Na ir vis pastebėjau, kad vis dėlto vilniečiai pernelyg leidžia manevruoti vėl, kaip ir buvo pirmojo kėlinio vienu momentu, pernelyg leidžia manevruoti šiauliečiams arti savo krepšio. Vis dėlto derėtų sutankinti gynybos gretas, ką, manau, dabar signalizuoja ir pakilęs atsarginių suolelio Alfredas Vainauskas. Abu kartus pataiko Mindaugas Žukauskas, kiek atkuto Mindaugas antrajame kėlinyje, per pirmąjį atvirai kalbantis neįtin blizgėjo.
Taip, užtvaros keičia užtvarą. Valčius iš labai sunkios padėties nepataiko. Ir prasižengia grumdamasi su Gintaru Bačiansku. Robertas Gedraitis, tai pakylas buvo Juozas Turpirštis. Bandė paslapčia Robertas Gedraitis alkūnę atitverti Gintarą Bačianską, tačiau prityvęs arbitras iš Jonavos. Šį nusižengimą pastebėjo Gintaras Bačianskas, taip nebejoju, kad rungtynių baigčiai labai gali turėti įtakos baudų metimai. Kol kas lygus 74-74 ir netaiklus antrasis Bačiansko mėginimas. O kam pražanga? Egidijui Mikalajūnui, jeigu neklystu. Ne, vis dėlto Egidijus Mikalajūnas per anksti įžengė į baudos aikštelę. Lygus 74-74 ir kągi, šeštas labiausiai dramatiškos rungtynių minutės išsisuka kamuolys ir kelintą jau štai kartą atkovoja kamuolį Gedraitis ir vėl kamuolys atitenka šiauliečiams. Už galvos tveriasi Alfredas Vainauskas, tikrai kaipgi taip galima, kad po 2-3 kartus ne patys aukščiausi Šiaulių komandos žaidėjai atkovotų kamuolys po krepšiu ir štai vėl klaida, statyba pradeda klysti ir vėl klysta Aurimas Palčius, vėl du baudos metimai. Ir Alfredui Vainauskui reikia imtis kažkokių korektyvų, tai be abejonės, nori, nenori, reikia leisti į aikštę Dainių Adomaitį, kuris rungtyniavo su keturiomis asmeninėmis pražangomis. Na, Robertas Gedraitis prie baudų metimo linijos, taip daug kalėms per šios dienos rungtynės baudų metimai. Abi komandos turime norėjo prasižengusios daugiau negu 7 kartus. Įkrenta kamuolys. Taip, žiūriu, kelintasis. Tai jau 15-asis Roberto Gedraičio taškas ir 16-asis. 16-asis Roberto Gedraičio taškas. Vienas naudingiausių, vienas geriausių žaidėjų prasižengusios rungtynės. Nu, apskritai Šiaulių turnyro organizatoriai įsteigia nepaprastai daug prizų šio turnyro, šių varžybų laureatams, tai konkrečiai renkamas bus ir jauniausias žaidėjas, ir naudingiausias, ir rezultatyviausias, geriausias baudų metikas, geriausias tritaškių metikas, netgi simpatiškiausias žaidėjas, na, atrodo, kad šį laureatą išrinks merginos. Žodžiu, prizų gausa. Prizų pakankamai gausų, rėmėjų taip pat nesninga, na, o Gintarui Bačianskui net laiko nervai, net laiko įtampa. Tik tai vienas iš baudų metimų jo buvo taiklus. Gintaras Bačianskas iš viso prieš šios dienos rungtynės yra pelnęs 18 taškų. Ir štai vėl spraga ir nedovanoja tokios klaidos Aleksandras Atvirovas. Taip aiškiai prasčiau ginasi Vilniaus statybos krepšininkai po pertraukos. Bačiansko mėginimas iš 3 taškų zonos nesiseka Vilniečio krizo visą laimę. Jų laimė nusveria kamuolį ir vėl vos nepavyks. Och, koks gražus Palčio perdavimas. Ir Egidijus Mikalajūnas gali kaltinti tik tai save. Taip, labai gražiai Aurimas Palčius. Tarsi įspūdingiausiose NBA rungtynėse atmetė kamuolį savo komandos draugui ir šis nesugebėjo išnaudoti 100% progos. Šiauliai perėmė iniciatyvą 4 minutės 40 sekundžių iki antro kėlinio pabaigos. Ir per pirmąjį kėlinį Olegas Bulantovas buvo tarsi šešėlį, viso labo buvo pelnęs tik 3 taškus, tuo tarpu per pertraukos jau įmetė 7, viso labo jo sąskaitoje 10 taškų, tačiau labai reikalingas momentas pataiko Olegas Bulantovas. Ir štai nefiksuojama pražanga, nors to laukia Vilniečiai. Ir Mindaugas Žukauskas pabėgęs. Dar labiau padidina skirtumą Šiaulių komandos naudai ir Alfredas Vainauskas imasi paskutinio ginklo. Paprašo antrosios minutės pertraukėlės, na, o jo kolega Antanas Reika yra šiuo požiūriu dėkingesnėje situacijoje. Jis neišnaudojo po pertraukos ne vienos minutės pertraukėlės, 84-75, rūstus žodžiai, nebejoju, rūstus žodžiai sklinda iš Alfredo Vainausko burnos, nieko nepadarysi, šiauliečiai vis dėlto kaip ir vakar rodo kur kas daugiau, sakyčiau, valios, rodo tikrą vyrišką charakterį, na ir nenustabu, kad štai šie jaunieji Šiaulių komandos gerbėjai, vėliavnešiai vis dėlto dar labiau
įkvepia Šiaulių krepšininkus paskutinėms minutėms siekiant Lietuvos krepšinio taurės, Lietuvos sporto laikraščio taurės. Na kągi, pozicinė Vilniečio ataka. Ilgai varinės kamlio nebėra kada, be abejo, Vilniečiai dabar stengsis bombarduoti šiauliečių pozicijas iš trijų taškų zonos, ką ir daro Gintaras Bačianskas, tačiau kai nesiseka, tai nesiseka, nepavyko ir Bačianskui, bet vis dėlto paskutiniu momentu neištvėrė Olegas Bulantsovas, nors tai vis dėlto būtent neištvėrė, kadangi Gintaro Bačianskui buvo labai sunki padėtis ir ką gali žinot, galbūt Gintaras Bačianskas būtų ir prašovęs pro šalį. Šiai per tai pražanga užfiksuota. 29 metų statybos snaiperis. Šiaip taip įprašo kamuolį kristi pirmąjį kartą. Taip, susimąsta statybos komandos treneriai Alfredas Ranauskas ir Algirdas Kaminskas. Šį kartą buvo kartu staiklį metė Gintaras Bačianskas. Prisimena prieš tai vienas į kamuolį skrėjo pro šalį. Na kągi, šiauliams matyt lieka paprastas variantas, kuo ilgiau varinėti kamulį ir tik tai prispaudus laiko kontroliai atakuoti Vilniečių krepšiai. Ir štai praranda šiauliečiai kamulį, Palšys prie jos atvirvas. Taip, ragina Alfredas Vainauskas, Vilniečius greičiau užiskleisti reikia statybos komandai. Taip, penktoji Giedriaus Pečiulionio pražanga, neištveria Giedrius Pečiulionis. Taip, penktoji Giedriaus Pečiulionio pražanga, na tikrai pagirtinai šiandieną žaidė Giedrius Pečiulionis, ypač po pertraukos. Iš viso jis įmetė į Vilniečių komandos krepšį 5 tritaškius, iš viso 19 taškų, taigi tikrai svarus Giedriaus Pečiulionio indėlis į Šiaulių taupyklę, nepaisant to, kaip pasibaigs šios rungtynės. Ir kartu Antanas Reika išnaudojo progą, prašo minutės pertraukšim 7, o balandžio 1 ir 2 dienomis abi šios komandos žais jau Lietuvos krepšinio lygos čempionato atkrintamųjų varžybų pirmojo etapo rungtynės. Beje, Lietuvos radijas transliuos balandžio 1 dieną 19:20 antrąjį per Lietuvos radijo antrojo programą galėsite klausytis reportažo apie Vilniaus Sakalų ir tai netgi užkrito komandos pavadinimas. Taip, jūsų dėmesiai bus Vilniaus Sakalų ir Šilutės komandų rungtynių antrasis kėlinis. Na, balandžio 2 dieną jūsų dėmesį, radio klausytojų dėmesį, antrojo kėlinio reportažas tarp Vilniaus Statybos ir Plungės Olimpo komandų. Na, kalbant apskritai, Lietuvos televiziją galima jau dabar pranešti čia. Bent, na, kol kas preliminarė žinia, kitais metais nemažai rungtynių transliuos ir iš Lietuvos krepšinio lygos reguliaraus čempionato. Taigi tokia informacija, dabar kol kas grįžtame į aikštelę. Šiauliai kol kas pirmauja prieš Vilniaus Statybą 84-79. Labai gražiai Aleksandras rado vienas kitą du užsieniečiai. Tai Aleksandras Atyrovas puikiai sužaidė su Olegu Bulantsovu. Skirtumas 7 taškai ir Statyba praranda kamuolį. Taip, apmaudi klaida, nesunku suprasti, ką dabar galvoja, kaip išgyvena Gintaras Bačianskas. Vilniečių spaudimas, taip, turbūt, kad pačiu laiku, vėliau gal būtų buvę ir per vėlų 86-79, aš jau nedėra pamiršti, kad abi komandos yra prasižengusios daugiau negu 7 kartus ir Vilniečiams reikia dengti labai iš arti, tačiau ir labai rūpestinga, o tai tikrai nėra lengva. Taip, šiauliai laiko kamuolį labai ilgai, dar 9 sekundės gali šiauliečiai tęsti ataką ir neišlaiko. Aurimas Palšys kerta per rankas Mindaugui Žukauskui, Aurimui Palšiui fiksuojama 4-oji pražanga. Taip, Aurimas Palšys, Dainius Adomaitis, Egidijus Mikalajūnas turi po 4 asmeninės pražangas. 4 asmeninės pražangas turi ir ant atsarginių suolelio sėdintis Gediminas Ulys. Na, aš tiesą sakant abejoju, ar Gediminas Ulys pasirodys jau šiandien aikštelėje, nebent reikalui pristyrius, vis dėlto nelabai sekasi jam šiandien grumtis. Nuo Mindaugas Žukauskas pataiko pirmą kartą nuo baudų metimo linijos. Antrasis mėginimas netaiklus ir kamuolį pasveria Knyza žaibiškai. Aurimas Palčys pereina į šiauliečių aikštelės pusę. Renčia užtvarą Domaitis, renčia užtvarą Bačianskas, tai greičiau reikėtų Vilniečiams atakuoti, tą jie puikiai supranta, tačiau šiauliečiai dengia iš labai arti, bet pražanga fiksuojama Aleksandrui Satyrovui.
Antroji Aleksandro Satyrovo pražanga prie baudų metimo linijos. Gintaras Bačianskas, na tikrai, dabar tikros grumtynės vyko baudos aikštelėje, 3 sekundžių zonoje, kur Vilniečiai iškart bandė ręsti dvi užtvaras. Gintaras Bačianskas. Dvidešimt antrasis Gintaro Bačiansko taškas, 6 taškų persvara, Šiaulių persvara, 87-81 ir 2,5 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Vos neprarado kamuolio šiauliečiai, štai kibiai kaip dengia statybą ir labai gražus Sigito Birušio reitas, daug negudraudamas pamatė šiokį tokį erdvę ir nedelsdamas pasinaudojo prityręs komandos kapitonas. Šiuo plotu Bačianskas iš 3 taškų zonos pataiko. 25-asis statybos snaiperio taškas. 89-84, dar neišblėso statybos viltis. Na, šiauleivis labiau taip pat vis dėlto artėja prie savo tikslo. Ne, nesiryžo atakuos Žukauskas. Na ir pagavo, kaip sakoma, pagavo Egidijų Mikalajūną ir Egidijus Mikalajūnas priversas palikti aikštelę už 5 asmeninės pražangas. Šiandien Egidijus Mikalajūnas įmetė į varžovų krepšį 10 taškų, tačiau apskritai paėmus šiandien Egidijus tikrai rungtyniavo neblogai, ypač kovodamas dėl atšokusių kamuolių. Štai vis dėlto pamatome aikštelėje Gediminą Ulį, kuris taip pat kabant plaukelio turi 4 asmeninės pražangas. O prie baudų metimo linijos Mindaugas Žukauskas. Šiandien Mindaugas Žukauskas ypač po pertraukos tikrai rungtyniauja gana neblogai. Iš viso šiandien įsimetė 13 taškų. Na, pirmą kartą metant nuo baudų metimo linijos šio gabaus Lietuvos rinktinės kandidato ranka vis dėlto sudreba. Antrasis metimas taiklus. 6 taškų persvara. 90-84. Vilniečiams reikia imtis neatidėliotinų priemonių, būt tik tritaškiai, mano supratimu, tik tritaškiai gali juos išgelbėti. Bačianskas atiduoda kamuolį Knyzai, 2 taškai. O štai dabar pražanga. Taip, metimas, man regis, gali būti neįskaitytas. Ir prieš tai atrodo, kad bus prasižengęs Robertas Gedraitis. Na ir dar atrodo, gavęs bus trauma. Taip pat įsiaiškinsim. Taip, vis dėlto kiek supratau iš teisėjos Virginijos Dovidavičiaus gesto, metimas neįskaitomas, nors statybos krepšininkai su tuo nesutinka. Taip, Dainius Adomaitis. Na, įsivaizduoja, kaip apmaldavo Dainius Adomaitis. Ir štai taip pat Alfredas Vainauskas reiškia pretensijas Virginijui Dovidavičiui. Tačiau vis dėlto, na, gal kiek ir pavėluotas buvo Virginijos Dovidavičiaus gestas. Šiaip jau švilpukas regis nuėdėjo garsiau, tik tiek, kad per salės triukšmą žaidėjai galėjo neišgirsti. Taip, vis dėlto taip, Virginijus Dovidavičius rodo. Taip, štai aiškinasi dabar ir Juozas Turpirštis. Na, atviršnekant, tokie momentai tikrai gali turėti įtakos, ypač tokiu įtemptu momentu, kai iki rungtynių pabaigos lieka 1:45. Ir statyba atsilieka viso labo 6 taškų ir atakoja. Taip, prityrė arbitrai. Taip, vis dėlto metimas nebus įskaitytas. Ir atitenka kamuolys, taip, 30 sekundžių iš naujo ataką gali rengti statybos komandos žaidėjai. Knyza, Palčius, taip, dabar labiausiai ieškomas bus Bačianskas ir Palčius. Knyza iš 3 taškų zonos, nepataiko, bet prieš tai buvo užfiksuota kažkurio iš šiauliečių pražanga, ar tik ne? Taip, Donatas Lanina, 18-metis įžaidėjas, gana drąsiai vakar rungtyniavęs su Šilutės krepšininkais. Šį kartą neleisinai sustabdė Gintarą Bačianską. 25 taškus pelnis statybos komandos snaiperį. Nepavyksta Gintarai Bačianskai dideliam Šiaulių žiūrovų džiaugsmui. 84-85-90. Taip, Vilniečiai vis dėlto nesiryšta aktyviai spausti. Nors Alfredas Vainauskas ragina pasitikti varžovus arčiau. Taip, ko dabar griepsis Šiauliai? Abe abejonės. Stengsis neskubėtume perduoti vienas kitam kamuolis. 15 sekundžių šiauliečiai laiko kamuolis. Slanina atmeta Biručiui. Taip, šis neskubėdamas vėl Slaninai. 8 sekundės šiauliečiai gali dar kontroliuoti kamuolį. Ir pataiko Mindaugas Žukauskas. Tuo dar labiau priartindamas Šiaulius prie trokštamo trofėjaus. Knyzai stiltis žuzonas nėra paskutinė antrojo kėlinio ir atrodo, kad rungtynių minutė 92-85.
atsvarą. Pirmauja Šiauliečių, Bačianskas perima kamuolį, atmeta Palčių, metimas iš tritaškų zonos yra. Ir Šiauliečiai vis dėlto gal kiek ir per anksti nusiramino, 98-8 pražanga Knyzai, bet tai visai sutrantamas ir pateisinama šį kartą pritybiusio žaidėjo gestas. Tai 41 sekundė ir 4 taškų persvara. Taip, Aurimo Palčio tritaškis vėl kiek atvėsino Šiauliečius, atvėsino ir žiūrovus. Na ir dar kartą priminė, kad vis dėlto tritaškiai yra labai galingas ginklas. Šiandien jų statybą prisvaidė su kaupu tikrai daugiau negu Šiauliečiai, tačiau vis dėlto po pertraukos, jeigu rezumuojant rungtynių antrąją rungtynių pusę, vis dėlto po pertraukos Šiauliečiai atrodė pranašiau. Donatas Sladinos ranka nesudreba, pirmą kartą nesudreba, antrą, 94-88, tai bandys matys tris taškus įmesti Vilniečiai, nuo kam išteks šį dalę. Neleidžia Šiauliečiai. Adomaitis pabėga prie trijų taškų zonos ir įsirita kamuolys iš lanko, vis dėlto atitenka kamuolys Vilniečiam, Palčio metimas iš trijų taškų zonos nėra ir gesta paskutinės statybos viltis, 94-88. 15 sekundžių, Ulys net ir nesivaiko Satyrova, taip, Šiauliečiai jau gali priartėti prie trofėjaus. Satyrovo metimas, jis jau nieko beveik nelėmė, ir Polansovas deda tašką. Taip, finalinės Lietuvos krepšinio taurės turnyro rungtynės, finalinės rungtynės dėl Lietuvos sporto laikraščio taurės Šiauliuose, Tauro sporto arenoje. Tarp Šiaulių ir Vilniaus statybos laimė aikštelės šeimininkai Šiaulių krepšininkai 96-88. Sveikinama Šiauliečius, pirmą kartą iškovojusius šį trofėjų. Tai buvo 32-osios Lietuvos sporto laikraščio taurės turnyro varžybos. Taigi Šiauliai kaip ir pernai įgyja teisę atstovauti Lietuvai Korošo taurės turnyre. O Lietuvos televizija baigė savo antrąjį reportažą iš Tauro sporto salės. Transliacijos režisierė Birutė Leonaitytė. Rungtynės jums abi dienas komentavo Rimvydas Delkus. Iki kitų susitikimų.